Žalgiris 9, Pjunik 5, smūgiai vartų plotą 4-3. Žalgiris pirmauja, dabar pavojus. Bilinskis! 1-0. Žalgiris pirmauja prieš Jerevano Pjunik ekipą. Štai taip. Pats viską nusprendžia užbaigti, galėjo duoti perdavimą. Bet trečias kartas turbūt nemeluoja. Ir Kamilas Bilinskis siunčia kamuolį į vartų tinklą. Stadionas atsistojęs, ploja savo mylimiems žaidėjams, savo mylimai komandai. Štai tokia antrojo kėlinio pradžia. Jėga, šaunuoliai vyrai, taip ir toliau svarbiausia, dabar yra nesustoti. Susipažinsite patys, čia Vilniaus Žalgiris atakuoja, galima duoti Leliugai. Ataka tęsiasi, Komolovas, reikia į kraštą, Komolovas. Nėra nuošalės, Leliuga! 2-0! Rytis Leliuga, štai taip! Žalgiris demonstruoja puikų futbolą. Kokia graži ataka, kaip iš natų. Ir tokį futbolą mes mylime. Nuo tokio futbolo mes tiesiog kaifuojame. Turbūt tai būtų teisingiausias žodis. Bravo Ryčiai Leliugai. Greitesnis už vartininką. Įkirto, nuošalės nebuvo. Ir vėl tribūnos atsistojusios. Žalgiris. Aidi čia. Aidi visą sostinę. Gailėkitės visi tie, kurie šiandien neatvykote į Lietuvos futbolo federacijos stadioną. Gailėkitės. Ir liūdėkite visi Pjuniko fanai. Tiesą pasakius, man jūsų visai negaila. 2-0. Ir aišku, bravo Marekui Zubui. Jis šiandien pataikė su sprendimu Rytį Leliugą leisti į startinę sudėtį. Geros rungtynės, nemažai progų ir galų gale įmuštas įvartis, kuris viską pasako. Oho! Nesu tikras, ar jūs girdite, kas čia darosi, bet kažkas panašaus į Vokietijos Bundesliga arba į didžiuosius čempionatus, kur kai futbolininkas įmuša įvartį, informatorius garsiai pasako šio žaidėjo vardą, šiuo atveju sako Rytis ir visos tribūnos sako Leliuga. Ir jau Žalgiris kokį gerą mėnesį, gerus 2 mėnesius bando šią tradiciją čia įvesti.